Taigi šitas slidžių maišas labai puikiai pasitarnavo mums atsivežti vamzdį starleto išmetimui. Labai smagiai. Tai va, poro metrų vamzdžio, 10 vienetų alkūnių 90 laipsnių, santechniniai reikalai ir mums turėtų jie puikiai tarnauti. Iš esmės tai yra išbandytas reikalas, jau vieną žmogų tiesiogiai pažįstu, kuris yra pridaręs, žodžiu, čia tų reikalų, priturbinęs civikų ir, žodžiu, paskutinėje buvo preliudė. Ir viskas čia normaliai būna. Aišku, nenerūdijantis plienas, nėra čia kažkoks profesionalus reikalas, bet esmė, kad galima pasidaryti visai normaliai. Tai realiai blogumas tas, kad santechninių, tai tu tiesiog nerasi diametrų labai ten skirti, nu, ta prasme, labai tokio, kokio nori ten, kad biški čia būtų storiau, čia ploniau, kaip pavyzdžiui, man reikėjo, kad čia išmetimo būtų biški mažesni vamzdžiai, dabar gausias čia jie didesni, stiprokai tai, nes čia diametras, žodžiu, nu, esmė, kad yra kaip yra. Tragedijos čia kažkokios nebus. Bet šiaip tai svarbiausia, kad čia mum labai panašu yra į turbiną, nes mum čia labai yra ankšta. Ir jeigu būtų biški tik tai didesnis tas vamzdis iš karto, mums būtų negerai. Dabar jau čia nuo vakar viskas smagiai atvėsia. Taip pat gavom radiatorių iš to pačio Honda turbintojo. A, čia tai mano išmetimo kolektorius, kam aš jį čia rodau. Esmė, kad va. Civico radiatorius. Realiai iš panašaus litražo variklio, o gal net didesnio, sakė, eina, kad didesnio. Bet esmė, kad jisai storis toks pat kaip mano, tik tai, kad mažesnis. Tai taip nedaug žadančiai skamba, bet ta prasme, kaip sako, tiem civikam gerai, tai gal bus gerai ir Toyota. Kitas dalykas yra jų storesnių, ten, kur biški rimtesni varikliai, tai lygiais toks pat, tik tai, kad brandolys to radiatoriaus yra storesnis, tai galbūt pavyks ir tą gaut. O jeigu pavyks, tai gerai, nes šito tvirtinimai viskas identiškai yra, tai jeigu šitas įsidės viską, padarysim tvirtinimus, tai tik tai tą, na, permesti ir viskas. O pradžiai tai čia bus gerai pasimatuoti viską, susižiūrėti. Tai va, gaunasi, kad ties čia bus. Ir ką, vietos čia mums sočiai. Viskas čia labai smagiai pasislenka į dešinę pusę. Apačio irgi čia tie pimpukai tvirtinimai, tai gal netgi kažkuris tai tiks. Na, žodžiu, ne tik tai reiks tiesiog biškį perdaryti, bet esmė, kad čia viskas labai smagiai turėtų gautis. Aukštis dar neaišku kaip, nu, bet čia, žodžiu, šitą radiatorių pritvirtinčią, manau, mažiausia problema palyginus su tuo kolektoriaus gamyba. Linksmiausia dalis bus suvesti visus vamzdžius į vieną.
kai pažiūrėkime į mano šitą meno kūrinį, pats pirmas išmetimo kolektorius, kurį esu daręs. Aišku, čia tikrai nėra pavyzdys kažkokios tai išvaizdos, grožio čia, tų siūlių ar kažko tai, nes čia aš šiaip nesu suvirintojas. Čia virinta yra su migu, kas ir taip turbūt jau suprato. Ir šitas migas biški silpnokas, jis yra vienfazis žodžiu ir man pačio stipriausio to žodžiu, nu, taip sakant, amperažo. Nu, pagal mano norus, tai galėtų ir labiau liet. Nu, to prasme, žodžiu, esmė, kad jis kaip ir per silpnas mano. Šiaip, esmė, kad funkcija atliks. Čia tuos kanalus iššlifavom. Kad nebūtų jokių aštrumų ten ar kažko, tai viskas, taip sakant, gražiai, glotniai. Saina iš visų vamžių žodžio. Iš esmės, irgi ta prasme nėra čia idealus dalykas, tai labiau, kad aš iš rankos toliau čia tą vadinamą rožę, merge collector žodžiu, tą dalį, kur visi vamžiai vieną saina. Tai žodžiu, bet kokia atveju čia gavusi geriau, negu galėjau tikėtis, nes irgi pirmą kartą dariau. Tai jo, žodžiu, manau, kad čia šiaip labai neblogai gavusi, kaip pirmas blynas. Dar koks dalykas gali būti feilas, tai šita plokštuma, išsikreipia ir flančiai, jie šiaip vienas nuo kito kreivai. Šiaip visi, kai daro, tai prisivirina flančius prie kokio nors riebaus metalo ir tada virina čia tos prie flančių vamžius. Bet aš neturiu riebaus metalo, aš tiesiog prisisukau prie galvutės, nu ten, žodžiu, mašinoje prisikabinau viršų, kiek išeina. Ir paskui nusijėmės, pabaigiau virint tarpais tokiais vieną siūlę padarau, kitą siūlę ant kito padarau, leidžiu biškį atvėst. Nu tai žodžiu, esmė tame, kad taip tikėjusi, kad nebus tragedija. Ir kągi mes turime. Nu ir ką, tragedijos, tai mes čia tikrai neturim. Esmė, kad gaunasi šitą vietą biškį į vidų labiau, o ši čia daugiau į lauką. Bet nedaug. Tai bet kokia atveju reiks plokštumą nuimti, taip sakant, nu, ant to tokio juostos geriausiai tai pasidėdi, nušlifuos, žodžiu, tą bus lygu viskas čia čiki. Tai kad, nu, jeigu labai stipriai, tai tada suplonėja stipriai tas flančius, bet, žodžiu, esmė, kad čia viskas čiki. Ir paskutinis testukas, taip sakant, kolektorių testas, ar jisai yra kokybiškas ar ne. Tai, nu, bet kokia atvejus atliks funkciją, bet yra toks žodžių reikalas, kad jeigu geras kolektorius, taip sakant, tai jeigu puti į vieną vamzdį, tai kitu, per kitus vamzdžius traukia ir viskas čia išeina, išsipučia. Tai, taip sakant, jeigu čia puščiau su pūstuku ir čia servietėlę kokią paleiščiau, tai čia turėtų ištraukti ir išspjauti. Ir vis per visus lygiai tas pats. Tai tą ir pabandykim padaryti, nors čia ar taip, aš čia tikrai nepjausiu per pusę, jeigu taip neveiks čia. Bet šiaip įdomu. Nagi, pažiūrėkim. Kažkoks neapsisprendė šitas. Tas įlindo ir dingo. Nu, gal ir nestebuklas, čia nėra kažkoks super duper top performance kolektorius, bet užtat funkcija puikiai atliks. Jeigu kam klausimas kyla, kad aš garantuoju, kad visiems klausimas kyla, kodėl čia toksai baronkinas yra, tai atsakymas yra gan paprastas. Čia yra tepalų filtras, tai kad jį lengviau prieiti atsukti, tai čia toks baronkinas yra. Aišku, galima buvo daryti čia tokį, ne tokį staigų didelį. Bet tai buvo paprasčiau, nes čia praktiškai šitos beveik nereikėjo modinti alkūnys, šitos nereikėjo modinti, šitos nereikėjo modinti ir čia galiu padaryti. Tai žodžiu labai lengva buvo padaryti, o taip būtų, jeigu ten kažką kitaip, tai dar būtų sudėtingiau ir, nu, realiai, koks skirtumas. Viskas čia švelniai smagiai saina tie posūkiai. Tai žodžiu, nėra čia ko pergyvent, reikia pabandyti dabar įdėti, prikabinti varščiukais. Uždėt turbiną, užvest trumpam, paklausyt, kaip čia garsai kokie, supranti, kad motyvacijos būtų kitai dienai. Nors ir taip tos motyvacijos realiai netrūksta. Ir tada šiandienai baigsim jau.
Geriausias bairis tai šitas Civico radiatorius. Storio šlangų toks pat, šita iš viso identiškai idealiai čia ten, kur reikia stovi. Ta patinė, žodžiu, šiaip anam šone gaunasi, bet kadangi jinai tokia ilga ir palaida, tai tiesiog pasijungi ir viskas čiki. Visiškai nulis modų. Nu gerai, aišku, reiks padaryti, kad jisai prisitvirtintų ir biški žemiau stovėtų, bet tai čia kronšteinus porą padaryti ir tiksliau perdėti į kitą vietą ir viskas. Pasaka. Aišku, fiškė dar pajungt, kuri yra nukirpta. Bet tai čia smulkmena irgi. Beje, kaip matėt, pjoviau viską su bulgarke. Su ją, aišku, labai sunku, jeigu noriu tiesiai atpjauti. Nu, realiai nesvarbu, kampu tiesiai ir kaip noriu atpjauti, tiek su ją sunku yra, nes tą kampą nusistatyti. Tai bent jau tiesiai atpjauti, kai reikėdavo, tai tokį sugalvojau čia savo luko būdą. Uždėdė ant vamzdžio hamutą, prisuki, jisai vis tiek tiesiai atsistoja, nu jisai negali kreivai atsistoti, dar ten biškai prasuki. Ir tada gaunasi prie pat to hamuto sienelės pjauni, arba taip tiesiog įsirėži. Tokį takelį pasidarėjai, tada hamutą nuėmė ir nupjauni, ties ten jau viskas bus tiksliai apskritimas. Tai, žodžiu, šiaip pasiteisino šitas dalykas, tai tokių kaip kolektorių gamybai, tai jau bulgarkę mest reikia per petį. Ir kitas dalykas, ką reiktų mest per petį, tokį kaip kolektorių gaminant, ypač jeigu ne vieną per gyvenimą gamini, tai akmeninį šmirgelį šitą. Esmė, kad bet kokiam reikalui, ar čia, kaip aš, pavyzdžiui, apvalinau ten tuos kraštus, kad, ta prasme, užsilietų geriau siulė. Ar, pavyzdžiui, jeigu nulygint reikia vamzdį, tai iš vis čia pamiršti su juo galima. Yra tokie juostiniai, kaip diržas toks sukasi. Tai va, tie yra žiauriai geras dalykas. Ten gali ir kolektoriaus plokštumą nusilygint, gali ir vamzdį ten kraštą nusiimt, gali vamzdį patį, nu, plokštumą pačio vamzdžio nusilygint. Žodžiu, yra superinis reikalas, arba kur diskas sukasi toksai irgi švitrinis, ten irgi dar kažką galima nuveikti su juo. Toliau, aišku, yra tigas, kur, kaip aš, pavyzdžiui, su migu virinau, tai tigas yra svajonė čia. Ir ką vietoj bulgarkės šiaip naudoti, ten būna tie tokie irgi juostiniai pjūklai, kur juostinis toks eina ir pjauna, žodžiu, nu, dauguma jau žino, tai ten matė kažkur kažkada. Dar netgi būna ir rankinių, kur į ranką pasiėmė, ta prasme, ir su juo irgi nupjauni. Tai 100 kartų geriau vis tiek negu bulgarkė. Tai žodžiu, jo, tokie 3 įrankiai yra svajonės mano. Kažkada gal sugebėsiu nusipirkti, tai galima bus kažką normaliau, smagiau, daugiau daryti, nes realiai šitaip kaip dabar, tai čia belekiek, čia, nu, čia dabar išsišlaviau viską, bet čia belekiek drožlių, ta prasme. Pats visas drožlėse, to, nuo to akmens visas, ta prasme, akmenuotas. Ir finale dar su tuo migu, kai virini ten taškos išlakai, belekaip. Ir tų siūlių neina tokių gražių padaryti, ta prasme, nu, esmė, tokia problema tau yra migo, kad jisai kartu iš karto ir virina, ir kaitina. O pavyzdžiui, tigas, tai tu atskirai įkaitini ir gali tiesiog net be vėlos įkaitini ir susilieja du tie metalai. Aišku, jeigu reikia užpildyti, tai užpildai dar pasiėmęs tą strypelį, žodžiu, tiesiog. Tai vienu žodžiu, jo. Aišku, čia aš irgi toli gražu nemokytojas, kai net neturiu tų įrankių, bet žinau, kad jie yra geri dalykai ir praktiškai visi juos naudoja, kas užsiima kažkuo tais tokiu. Kažkada, jeigu viskas klaustysis smagiai, tai ir mes įsigysim tuos įrankius. Dar dėl to dalyko, kad kaip puti per vieną ir per kitus traukia, tai spėju, kad šiuo atveju nelabai pasiteisino dar dėl vieno dalyko papildomai. Štai, kad šitie visi vamzdžiai yra tokio pačio storio, kaip tas, kurį turbina eina vamzdis. Nes tiesiog nebuvo pasirinkimo. Realiai ten į kolektorių turėjo jie plonesni gan būt ant centimetrų, man atrodo, skersmuo plonesni ant centimetrų. Bet kadangi čia yra santechniniai vamzdžiai, kur yra didžiai pirštas, toks ir kumštis, tai nebuvo pasirinkimų. Bet kokiu atveju, žodžiu, viskas čia čiki, reikia kruštiniuką padaryti prie variklio, kad, sakant, nebūtų viglų jokių čia. Nu, iš esmės, aišku, daug ką čia reikia padaryti, reiks finalę galvutę kelti viską daryti. Bet, sakyčiau, šlykščiausia ir, nu, aišku, kartu ir įdomiausia reikalą padarim. Downpipe reikės padaryti, bet čia irgi jau palyginus, tai vaikų žaidimai. Tiesiog reikia 9 laipsnių akūnę nusipirkti arba surasti kažkur gauti. Privirinti, tada reiks dar susiaurinti, nes čia tokio didelio balvono nereikia išmetimo, nedarysim tokio didelio. Grįžtam prie Starlito ir manau bus visai protinga padaryti
radiatoriaus tvirtinimą pilnai, kad taip sakant jau pritvirtinti ir pamiršti šitą reikalą, nes vis tiek jį reiks pritvirtinti. Taip pat ventiliatoriaus fiškę, viską supranti, sujungti normaliai, pabaigti su juo reikalus. Tai jisai yra dabar taip stovinti per aukštai ir aišku, apatiniai tvirtinimai nu, nėra vietose ten, kur reikia. Problema ta, kad šitas neatsisuka, jisai privirintas yra. Tas vat atsisuka, tai jį išmesim tiesiog, nes jau ten nereikia. O šitas gaidžiukas yra privirintas ir taškuotas originaliai. Tai aš arba jį turėčiau nupjauti dalim, arba nugręžti tuos taškus, kurie yra privirinta. Nu, tai čia gal taip estetiškiausiai, gražiausiai išoperuota būtų. Radiatorius pilnai primontuotas, ventiliatorių pajungiam, perdėjom tą fiškę, viskas čia puikiai veikia. Tai liko tik tai dabar išsiplėtimo bakelio šitą, žodžiu, vamzdelį pajungti, bet iš esmės, kam yra problema, tai kad aš grybas, visiškas grybas. Pirma taisyklė, kai tarkim, turbiną montuoji ir kolektorių gamini ir taip sakant žiūri, kur įdėti tą turbiną, tą vietą susirast kažkokią. Tai susidėti visas detalės, kurios bus būtinai to kažkur tai aplinkui. Tai aš įsipritinimo bakelio neįdėjau, tai dabar esmė, kad nu, tai čia milimetrais praeina, bet esmė, kad nieko gero ir to labiau, kad čia šlanga mausis ir kliudys jau tą bakelį. Rezume, kad reikia kitur perkelti įsipritinimo bakelį. Nu vien žodžiu, grybų grybas. Nu, bet tragedijos čia nereikia daryti, tiesiog reikės tą kitą bakelį arba šitą patį kažkur kitur perdėti. Ir tiek, tiesiog papildomas, bereikalingas darbelis gaunasi dabar. Don't you know, don't you know.